Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Bhakta-vrinda. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Krishna, Krishna Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare.
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Prabhupada, Chila Prabhupada. Nitagani Hariva, Hariva, Nitagariva. Nitagura Premadandi, Srila Prabhupada ki, Samavida Bhaktivinoda ki, Gaura Premadandi, Hare Krishna. No need. Om Gyantimandasya Gyananjala Shalakaya Chakshun Militam Dina Tasmai Shri Guve Namaha Shri Chaitanya Manupistam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupakaramayam Dadati Swavadantikam Namam Vishnupada Kushabasa Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Govani Pachayane Nivishesha Shunyavari Pasatari Shatarine Vanchakapa Tuvasha Kripa Sanuvevata Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadada Shivasadi Go Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So, welcome everyone to our continuation of the husband and wife discussion. So, yesterday's topic was how to please the husband. Taigi vakar dienos tema buvo apie tai, kaip patenkinti vyrą. And today we're talking about how to satisfy the wife. O šiandien kalbėsime apie tai, kaip patenkinti žmoną. So, in the same way how we started yesterday, by understanding what is a man's nature, so today we have to start by understanding what is a woman's nature. Taigi, tokiu pat būdu, kaip vakar pradėjome šią diskusiją apie tai, suprasdami, kokia yra vyro prigimtis, šiandien pradėsime šią diskusiją suprasdami, kokia yra moters prigimtis. So, some aspects we already touched upon yesterday. Kai kurios aspektus jau palėtėme vakar. How we women bring color and beauty into life. Kaip mes moteris atnešame spalvas ir grožį į gyvenimą.
and therefore there is more bodily attachment which inspires us to play that role. Todėl yra didesnis kūniškas prisirišimas, kuris įkvepia, kad mes vykdytume šią rolę. Also, we were discussing how we women have a more emotional nature. Taip pat mes kalbėjome apie tai, kad moteris turi labiau emocionalesnę prigimtį. And that is also a very important aspect, because that inspires us to want to have children and care for them nicely. Ir tai taip pat yra labai svarbus aspektas, nes būtent tai įkvepia, kad moteris norėtų susilaukti vaikų ir kad paskui jais rūpintųsi. Otherwise, which woman would want to go through this whole austerity of being pregnant and giving birth and, serving a child, sacrificing herself for serving the child? Kitu atveju, kokia moteris norėtų pro visą tai praeiti, atlikti šitokią askezę, tai laukimosi metą, paskui gimdymą, vaiko auginimą, tai labai daug tarnystės. Yes, so that emotional nature very important, so we can be good caregivers and mothers. Taigi šita emocionalesnė prigimtis yra labai svarbi tam, kad galėtų moteris būti geros motinos. Yes, and actually even as a preacher in a woman's body, you have that approach of a mother, actually. Netgi, kaip matadži yra pamokslautoja, ji vis tiek turi tokį priėjimą kaip motina prie tų žmonių, kuriem pamokslauja. Yes, to uplift and care for the younger devotees. Kad pakeltų ir kad rūpintųsi jaunesniais atsidavusiais. And being the balancing and harmonizing force. Ir kad būti ta tokia balansuojančioji ir harmonizuojančioji jėga. And reaching out to devotees in affection. Ir susiliečiant, bendraujant su bhaktais, su tokia švelnumu, švelniais jausmais. Yes, so, woman's body brings along that nature, which can also be used on a different level, not the physical children, but the spiritual children. Taigi, moters prigimtis tokią padaro padėtį, kad gali būti ne tik tai materialiame kontekste panaudota, bet ir dvasinėme kontekste. Yes, so that's in a nutshell woman's nature. Taigi, trumpai tariant, tai yra moters prigimtis. So women are very different to men. Very different. Moters yra labai skiriasi nuo vyrų. You may have heard about this book, Men Are From Mars, Women Are From Venus. Galbūt jūs girdėjote apie šią knygą, kad moteris yra iš Veneros, o vyrai yra iš Marso. Yeah, you heard about that title from John Gray as the author. So I can highly recommend this book. It's a good book. Taigi, matadži labai rekomenduoja šią knygą, labai gera knyga. Yes, and as the title says, men are from Mars, women are from Venus. Very different, from very different planets they are. Taigi, kaip ir pavadinimas sako, kad vyrai yra kilę iš Marso, moteris iš Veneros, tai labai skirtinga, tiesiog iš skirtingų planetų. And they even speak a different language. Jie netgi kalba skirtingą kalbą. And it's so different that very easily one misunderstands each other all the time. Taigi, taip skiriasi, kad labai lengvai gali vienas kito nesuprasti. Yeah, so this Mars and Venus book very nicely captures this. Taigi, šita knyga, apie kur moteris iš Veneros, o vyrai iš Marso, labai gerai tai pagauna ir iliustruoja. Yeah, so therefore, before one even gets married, one should educate oneself a little. Taigi netgi prieš tai, sukuriant santuoką, žmogus turėtų šiek tiek apsišviesti šią temą. Yes, that the women try to get some understanding of the man's nature and the man gets some understanding of the woman's nature. Moteris turėtų turėti tam tikrą supratimą apie vyro prigimtį, o vyras apie moters prigimtį. I have actually come across this quite a lot. That especially when a man has been a brahmachari for many years,
16, 20 years, and then he gets married, he often treats his wife like a brahmachari friend. Labai dažnai matadži susidūrė su tokiu atveju, kaip, pavyzdžiui, brahmacharis buvo labai ilgai brahmachariavo, pavyzdžiui, kokių 16 metų, ir kai jis galiausiai susitokė, jis elgėsi su savo žmona kaip su kitu brahmachariu draugu. Yes, and he has no idea, no understanding that a woman has a completely different nature and different needs. Ir jis neturi jokio supratimo, kad moters prigimtis yra visiškai skirtinga ir jos yra visai kitokie poreikiai. Yes, so it's good to get some education about this. Taigi yra gerai gauti tam tikrų žinių šią temą. Yes. Like in the Mars and Venus book, this is very nicely described how women digest problems by talking about it. Taigi šioje knygoje, ten, kur moteris iš Veneros ar vyrai iš Marso, labai gražiai aprašyta, kad moteris tarsi suvirškina tas problemas, kalbant apie jas. Yes, but men digest the things differently. They usually don't want to talk about things, but they withdraw in their cave and they think about it. Bet vyrai tas problemas suvirškina kitaip, jie nenori apie tai kalbėti, jie pasitraukia savo tarsi į urvą ir tenais vieni bando išspręsti. Yeah, so if people don't know these differences, then very easily the wife, follows the husband in the cave. Hey, what's happening? Let's talk. Taigi, jeigu žmonės nežino šių taisyklių, žmona labai dažnai seka į vyrą į tą urvą ir sako, kas atsitinka, aptarkime, pasišnekėkime apie tai. But because that's her way of dealing with problems. Dėl to, kad tai yra jos būdas spręsti problemas. But he says, just leave me alone. I don't want to talk. I want to think about it in my cave. Bet jis sako, palik mane vieną, aš nenoriu apie tai kalbėti, aš noriu tiesiog pagalvoti apie tai. Yeah, so like that they can easily, get on each other's nerves, get in each other's ways. Yeah. Taigi labai lengvai gali vienas kitą sunervuoti, suerzinti. Yes. Or, women need to be heard and understood. Moterims reikia, kad jos būtų išklausytos ir suprastos. Women actually don't want solutions, believe it or not. Moterims iš tikrųjų nereikia sprendimų. They want to be heard and understood. Joms reikia, kad jas išklausytų ir suprastų. So very easily when a woman complains and, shares how bad she feels, taigi labai dažnai, kai moteris skundžiasi ir dalinasi, kas jai yra blogai, then actually a man usually understands that it's his fault that she feels like that. Vyras dažniausiai tai priima ir supranta tai, kad tai yra jo kaltė, kad ji taip jaučiasi. Because intuitively he understands that he should make a woman happy. Nes intuityviai jis jaučia, kad jis turėtų padaryti moterį laimingą. And if she's not happy, he thinks he's a loser because he can't make her happy. Ir jeigu ji nėra laiminga, jis galvoja, kad jis yra niekam tikęs, nes negali padaryti jos laimingą. But the wife doesn't even mean that. She just wants to share how bad she feels. Bet žmona net neturi to omeny, jinai tiesiog nori pasidalinti, kaip jinai jaučiasi. Yeah, so for many men, it's very difficult to listen to their wife when she's unhappy. Taigi labai daugeliu vyrų sunku klausyti savo žmonos, kuomet jinai yra nelaiminga. They get very irritated. Jie labai greitai yra sutrikdomi. And they immediately come with solutions. Well, why don't you do it like this and this? Jie iš karto pateikia sprendimus. But she doesn't want solutions. She just wants to be understood. Bet jai nereikia jokių sprendimų, tiesiog nori būti suprasta. So she wants to hear things like, oh, you poor thing, I know how you feel. Ji tiesiog nori išgirsti tokius dalykus, kaip tu vargšelė, žinau, kaip tu jautiesi. Don't worry, we will work it all out. Nesijaudink, mes visą tai išspręsime.
Yes, she just wants to be understood and get a hug. Tiesiog ji nori būti suprasta ir būti apkabinta. But usually men, they give the solutions. They want to be the Mr. Fix-It. Bet dažniausiai vyrai duoda sprendimus, jie nori viską sutaisyti. Yes, so there's all kinds of ways how a husband and wife can really misunderstand each other because they speak different languages. Taigi, va, taip ir toks yra būdas, dėl ko vyrai vienas kito nesupranta, nes jie kalba skirtingomis kalbomis. And the similar thing can even be there between men and women in a community, not only in married life. Bet panašus atvejais gali būti ir bendruomenėje, ne vien tik tai santuokinėme gyvenime. Yes, even when, we women go to the men managers and we just complain, we may just want to share how we feel, but then the man just immediately takes it personal and feels like it's all his fault, same thing. Kaip, pavyzdžiui, moteris eina pas vyrus, kurie užima kažkokias valdančias pareigas ir tiesiog nori pasiskųsti, bet vyrai iš karto duoda sprendimus. Yeah, so and for many men it's a mystery what it means emotional support. Taigi daugeliu vyrų tai yra mįslė, ką reiškia emocinis palaikymas. Yes, actually let us begin like this. The husband's duty is to give material shelter, spiritual shelter and emotional shelter. Taigi galima pasakyti tai, kad vyro pareiga yra duoti dvasinį prieglobstį, emocinį prieglobstį ir materialų fizinį prieglobstį. So which one of those three is the most important? Kuris iš šitų visų trijų yra pats svarbiausias? What do you think? So now we are guessing. Emotional, spiritual, material. So which one? No, emotional. Yes. Taigi emocinė. Yes. Because spiritual shelter we can actually get from so many sources. Dėl to, kad dvasinį prieglobstį mes galime atgauti iš labai daugelio šaltinių. There's diksha-guru, there's shiksha-gurus, there's sadhus. Taigi yra diksha-guru, shiksha-guru, visokie sadhu. Especially through internet, we have access to so much spiritual shelter. Ypač per internetą mes turime prieimą prie labai daug dvasinės globos. And even material shelter, to earn a bit of income, some extra money. Most of us women, we are pretty clever in this also. Ir materialus toks prieglobstis, tarkim, šiek tiek užsidirbti pinigų, dauguma iš moterų yra pakankamai gudrios ir gali tai padaryti pačios. Yes, but one of the main duties of family life is actually to find this emotional shelter. Bet viena iš svarbių santuokos aspektų yra surasti būtent tą emocinį prieglobstį. Yes, it's actually one of the main purposes of family life. Taigi yra vienas iš pagrindinių tikslų santuokinio gyvenimo. Yes, to satisfy our emotional needs. Kad patenkinti mūsų emocinius poreikius. And of course men also have emotional needs, but not as, predominantly as women. Žinoma, vyrai taip pat turi tų emocinių poreikių, bet ne tokius dominuojančių kaip moteris. Yes. So and these emotional needs, if they are fulfilled within family life, that frees all other relationships from these emotional needs. Taigi, jeigu šitie moters emociniai, nebūtinai moters, bet jeigu šitie emociniai poreikiai yra patenkinami, išpildomi šeimoje, tuomet tai išlaisvina iš to noro patenkinti tuos emocinius poreikius kitur. Yes, and that keeps them more pure. Ir tai išlaiko jas labiau švarias, tyras. Yes, and then these other relationships outside of married life, they can be easily brought on the transcendental platform. Ir tada visi kiti tie santykiai už šeimos gyvenimo gali būti lengvai pakelti į transcendentinę platformą. Yes, for example with guru, there should not actually
be some emotional dependence. Pavyzdžiui, su guru neturėtų būti kažkokio emocinio priklausomumo nuo guru. Yes, that actually, it colors the relationship. Tarsi nuspalvina tą santykį. Yes. So, and then it is not so transcendental anymore. Ir tada jis jau nebėra toks transcendentinis So santykis. sometimes we can observe this while we are not married, then gu, becomes like almost a bit of a substitute for a husband, and we expect some emotional satisfaction in that relationship. Taigi galima pastebėti, kai moteris nėra ištekėjusios, guru tarsi tampa pakaitalas tam emociniam prieglobsčiui ir ten moteris gauna tą globą. Yes, and this is not so good. Ir tai nėra labai gerai. And then sometimes it can happen when a lady gets married then all of a sudden her relationship with Guru completely changes. Ir kartais taip nutinka, kai moteris išteka, jo santykis su guru visiškai pasikeičia. Because now she's got a husband for these emotional needs and satisfactions. Nes dabar ji turi vyrą šitiems emociniams poreikiams ir patenkinimams. Yes, and then all of a sudden Guru is not so important anymore. Ir tada iš karto gali taip atsitikti, kad guru nėra jau toks labai ir svarbus jai. Yes, now they rather cook for the husband, but not so much for the Guru anymore. Dabar jau labiau jai tas vyras pirmo vietoje negu. Yes, so the emotional shelter is really the most important one out of the three which the husband is meant to give. Taigi, emocinis prieglobstis yra pats svarbiausias iš tų visų trijų, kuriuos turi suteikti vyras. So therefore the men really need to understand what it means. Taigi dėl to vyrai turi labai gerai suprasti, ką tai reiškia. And here in the Western world often this is not understood. Ir dažnai čia vakarų pasaulyje tai nėra suprantama. Yes. One aspect of emotional shelter is that a husband has to learn to hear and listen to his wife. Vienas iš dalių šito emocinio prieglobsčio yra tai, kad vyras turi išgirsti ir suprasti moterį ir moteris širdį. Because if she feels understood and heard, that emotionally pacifies her. Nes jeigu moteris jaučiasi suprasta ir išgirsta, tai emociškai ją nuramina. Yes, but if he gets all irritated and tries to give the solutions, then this will not really support her much. Bet jeigu jis sutrinka ir tiesiog nori duoti jai vien tik tai sprendimus, tada jai tai nelabai jos patenkins. Yes, so sometimes I tell men, all you have to do is make the right noises. Kartais matadži sako vyrams, kad tiesiog viskas, ką jums reikia padaryti, tiesiog skleisti tinkamus garsus. That you say, oh, really, oh, you poor thing, and I know how you feel. Na, va, pavyzdžiui, tokius, kaip, žinau, kaip tu jautiesi. Yes, and just let her lean her head on his shoulder, Ir leisti jai, pavyzdžiui, padėti galvą ant jo peties. It's all right, we will work it out. Don't worry, Viskas gerai, mes tai išspręsime, nesijaudink. So that will encourage a wife immensely, if she's heard and understood by her husband. Tai labai stipriai paskatins moterį, jeigu jin bus suprasta ir išgirsta vyro. Yes, this is one of the most difficult challenges for men. Tai yra vienas iš didžiausių iššūkių vyrams. Yes, but actually it's so easy, Bet iš tikrųjų tai gana paprasta. What's that whole discussion there? Kokia ten Can diskusija? we leave this for later or something? Or quickly go outside? Ar galim tai atidėti vėliau? Yes, now I even lost the point. You are saying that Yeah, to give that- emotional shelter is very difficult for men. It's the
one of the most difficult challenges. Yeah, so anyway, they have to learn this art of hearing their wives without getting irritated. Taigi jie turi išmokti šį meną, kad išklausyti žmonos ir nebūti sutrikdomi. Oh yeah, no, I know what I wanted to say. It actually requires a service mood of the husband, that he wants to serve her, you know? Taigi, tai reikia, kad vyras būtų tokioj tarnystės nuotaikoje, kad jis norėtų jai tarnauti. And if we want to serve somebody, then we have to understand their desires and needs, you know? Ir jeigu mes norime kažkam tarnauti, mes turime suprasti to asmens troškimus ir poreikius. Yes, so hearing and understanding a wife, this is the first aspect of emotional shelter. Taigi išklausimas ir supratimas žmonos yra pirmas aspektas šito emocinio prieglobsčio. But there are also others. Bet taip pat yra ir kitų. You know, and like in India, in Bangladesh, we can observe there the men are actually very expert in giving that emotional shelter. They have learned that, you know. Taigi, pavyzdžiui, Indijoje arba Bangladešo vyrai labai gerai išmano tai, kaip duoti šitą emocinį prieglobstį. Yes, they know exactly how to treat a wife so that she's happy and satisfied and in a cheerful mood. Jie labai gerai žino, kaip elgtis su žmona, kad ji būtų laiminga, patenkinta ir tokioj linksmoj nuotaikoj. Yeah, so it means they have to sometimes take her somewhere, you know, shopping, going for a walk, whatever she likes to do, whatever women like to do, you know. Taigi, kartais tai reiškia, kad jis turi kažkur išeiti kartu, pavyzdžiui, apsipirkti ar pasivaikščioti, viską, ką moteris mėgsta. Yes, or accompany her on some social events and being next to her, you know. Arba, pavyzdžiui, kartu nueiti kokį nors visuomeninį įvykį ir būti šalia jos kartu. Yes, often we women, we don't like to go alone somewhere on some event, but we want to be there with our husband, and that gives us some security, you know. Dažnai mes moteris nenorime eiti tos renginius vienos, o norime šalia eiti kartu su savo vyru. Yes, also later I will read a few quotes. We will discover that it is really the husband's duty to provide nice things for her, like ornaments, nice cloth, you know, some nice dresses, some nice saris. That's his duty. Yes. Taigi vėliau perskaitysime tose citatose, kad iš tikrųjų tai vyrų pareiga moteriai suteikti visokius papuošalus, rūbus, sarius. Decorations. Yes. Visokius dekoracijas, Yes. papuošalus. Yeah, so it's her duty to decorate herself and making her so beautiful, but it's his duty to provide the paraphernalia to do so. You know? Taigi jos pareiga yra pasipuošti, bet jo pareiga yra jai suteikti tai, tą parafernaliją, kad ji galėtų tai padaryti. Yes, and that he should, you know, get a nice little gift every now and again, some flowers, some decoration, something for the hair, whatever, you know. Ir kartais padovanoti jai kokią dovaną, pavyzdžiui, kokių gėlių plaukam ar dar kažką. Yes. Actually, I know one matadži, she is here from the Baltics. She is married to one Indian-bodied Prabhu in Delhi, and she lives in Delhi. Matadži pažįsta vieną moterį iš Baltijos šalių, kuri yra ištekėjusi už Indo, iš Delio. Yes, and she always wears really nice saris, very tasteful, you know. Ir ji visuomet nešioja labai gražius, skoningus sarius. And I was once asking her, where do you get your saris from? Ir vieną kartą Matadži klausė, iš kur tu nusiperki tos savo sarius. And her answer was, oh, my husband buys them all. Ir tiesiog sakė, visus jos nuperka mano vyras. Yes, he just goes and buys them. Jis tiesiog nueina ir nuperka juos. Yeah, I don't think, you know, in the Western world any husbands would do that so easily, but actually it's his duty, you know.
vakarų pasaulyje turbūt daugelis vyrų taip lengvai to ir nepadarytų, bet iš tikrųjų tai yra jo pareiga. Yes, and I was amazed what good taste he had, you know. Ir matadži netgi nustebo, kokį gerą skonį tas vyras turi. Because I remember when I got married, my husband was once buying me a dress. Nes matadži atsimena, kai ji buvo susituokusi, vyras jai vieną kartą nupirko suknelę. And it was such a strange color combination. I mean, I could hardly even wear it, you know. It was rather horrible, actually. Ir buvo labai keista spalvų kombinacija ir nelabai gražiai atrodė ir matadži net nelabai galėjo jos nešioti tos suknelės. But I never told him, and I was wearing it nicely just to honor his gift, you know. Bet matadži niekad to nepasakė ir nešiojo, kad tiesiog pagerbti tą jo dovaną. So, alright, if we detect that our husband doesn't have such a good taste, oh well, then maybe he can come along. And you choose it and let him know which one you want, you know. Jeigu mes pastebėjome, kad vyras galbūt neturi tokio gero skonio madai, mes galime pasikviesti į kartu, apsipirkti ir tada išsirinkti ir jis nupirks tai. Yeah, so, you know, these things are very important part of emotional care and shelter within marriage. Taigi visi šitie dalykai yra labai svarbi emocinio prieglobsčio šeimoje. Yes, I usually tell people that at least 1 hour every day and at least half a day per week the husband has to make some free time just to be with his wife, spend some quality time together. You know? Taigi matadži sako, kad dažnai patarė šeimoms, kad vyras turėtų bent 1 valandą per dieną skirti savo laiko savo žmonai ir 1 dieną per savaitę tokio kokybiško laiko pabūti kartu. Yes, very often we neglect these things and we think, God, this is all Maya going for a walk in the park together or something, you know? Labai dažnai mes tiesiog nekreipiame dėmesio į tokius dalykus ir galvojame, kad tai yra Maja. Yes, and it's all busy, you know. Ir esam labai užimti. Because men get their satisfaction from their achievements and activities. Nes vyrai gauna savo pasitenkinimą iš savo pasiekimų ir iš savo veiklų. That's for him number 1. Tai yra jam numeris 1. And secondary is the relationships. Ir antroje vietoje yra santykiai. And this is also designed by Krishna like that, because somebody has to, you know, make achievements and move things forward. Somebody has to play that role. You know? Ir taip yra sukurta Krišnos todėl, kad kažkas tai turi atlikti pasiekti tos dalykus ir judėti į priekį. So that's built in the man's nature, that's the most important thing for him. Tai yra įdėta į vyro prigimtį, kad jam tai yra pats svarbiausias dalykas. But for women, most important the family relationships. Bet moteriai pats svarbiausias dalykas yra šeima ir santykiai. And not so important what she does or achieves, you know. Jai nėra taip svarbu, ką ji nuveikia ar ką pasiekia. So, and of course, this is also Krishna's design, because she is meant to be the caregiver and harmonizer, you know. So naturally for her, the family relationships have to be number 1. Taigi taip pat yra sukurta Krišnos taip, kad jin galėtų būti ta harmonizuojančioji jėga ir rūpintis šeima. Ir dėl to tai jai taip yra labai svarbu ir tai numeris 1. Yes, but sometimes this appears a little boring for the men, and they just want to use all their time to achieve things, and they neglect the needs of the wife, you know. Kartais vyrui tai tiesiog atrodo nuobodu ir jis tiesiog nori koncentruotis į tos pasiekimus ir nekreipti dėmesio į žmoną. Yes, so at least 1 hour every day in the evenings, husband and wife, they should spend some little time connecting. How was your day? At least 1 hour, you know, 1 to 2 hours, you know. Taigi bent po valandą ar 2 kiekvieną vakarą vyras ir žmona turi praleisti kartu, pabendrauti, paklausti vienas kito, kaip praėjo diena
ir turėti tokį ryšį. Yes, and at least half a day per week. I know some families who make a whole day per week the family day, especially when there's children. Ir bent jau pusę dienos, bet taip pat daug šeimų pažįsta, kur skiria visą dieną tokiai vadinamai šeimos dienai. Yes, there has to be also some recreational activities where we go swimming or we go for an excursion, we go bicycle riding or something. You know, go to the zoo with the kids, feed them the animals some prasadam or whatever, you know. Taip pat turi būti tokių pramoginių poilsio veiklų, kaip, pavyzdžiui, nueiti pasiplaukoti, pavažinėti dviračiu ar nueiti į zoologijos sodą, pamaitinti ten gyvūnus. Yeah, so we can use all these things also in Krishna consciousness, you know, that we chant Hare Krishna to the animals in the zoo and all that, you know. Taigi mes šitos visus dalykus galime panaudoti netgi Krishnos sąmonėje. Pavyzdžiui, galime kartoti šventą vardą gyvūnams zoologijos sode. And we look at all the species of life where we definitely don't want to take birth in. Ir galime apžvelgti, pažiūrėti, pamatyti visas gimimo gyvūnų rūšis, į kurias mes tikrai nenorėtume įsikūnyti. Yes, so there has to be a little fun and some recreational activities in the family. Tai turi būti šiek tiek tų linksmybių ir tokių poilsinių veiklų šeimoje. Yes. So let us read a few little quotes. Taigi perskaitykime kelias trumpas citatas. Here we have 5, actually you've got the Bhagavatam there if you like. 5:19 verse 5. 5:19:5. This is about Lord Ramchandra, how he was the exemplary husband. Taigi tai yra apie viešpatį ir Ramachandrą, kaip jis buvo labai pavyzdingas vyras. Yeah, I took some paragraph out of this purport, not the whole thing. So it starts with another aspect of the Lord's instruction is that one who accepts a wife must be a faithful husband and give her full protection. Taigi paėmė vieną paragrafą, vieną pastraipą, ne visą, kad esmė tokia, kad tas, kuris priima moterį, turi duoti jai pilną apsaugą. Yes. Is it easier for you just to translate rather than finding it there? I'm looking which one. Which paragraph? I don't know. I just copy it. You have to look in the purport. Okay. Another aspect of the Lord's instruction is that one who accepts a wife must be a faithful husband and give her full protection. You got it? Yeah. Okay. Next sentence. Human society is divided into 2 classes of men. Those who strictly follow the religious principles and those who are devotees. Civilizuota visuomenė sudaro 2 rūšių žmonės, griežtai vykdantis religijos įsakymus ir bhaktai. By his personal example, Lord Ramchandra wanted to instruct both of them how to fully adopt the discipline of the religious system and how to be a beloved and dutiful husband. Viešpas Ramachandra panoro asmeniniu pavyzdžiu parodyti ir vieniems ir kitiems, kaip griežtai laikytis religijos įsakymų ir būti ištikimų ir pareigingų vyrų. Otherwise, he had no reason to undergo apparent tribulations. Kito paaiškinimo, kodėl jis pasirinko menamas kančias, tiesiog nėra. One who strictly follows religious principles must not neglect to provide all facilities for the complete protection of his wife. Griežtai religijos priesakus vykdantis vyras turėtų stengtis kuo geriau pasirūpinti žmona ir jo saugumu. There may be some suffering because of this, but one must nevertheless endure it.
Kartais dėl to tenka nemažai iškęsti, tačiau jis privalo ištvermingai atlaikyti visus išbandymus. That is the duty of a faithful husband. Tokia ištikimo vyro pareiga. By his personal example, Lord Ramchandra demonstrated this duty. Viešpas Ramachandra savo pavyzdžių parodė, kaip vykdytis vyro pareigas. Lord Ramchandra could have produced hundreds and thousands of Sitas from his pleasure energy, but just to show the duty of a faithful husband, he not only rescued Sita from the hands of Ravana, but also killed Ravana and all the members of his family. Pasitelkę savo malonumą teikiančią energiją, jis galėjo sukurti 100,000 sitų, tačiau norėdamas parodyti, koks turi būti ištikimas vyras, jis išgelbėjo sitą iš Ravanos letenų, nugalabijo patį Ravaną ir išnaikino visą jo giminę. Yeah, so I mean that is a very important point, that a husband really has to be responsible and provide and protect her, Taigi tai labai svarbi esmė, kad vyras turi apsaugoti žmoną ir būti atsakingas už ją. Yes, he gives that promise when he marries. Taip jis duoda tą pažadą, kai jis ją veda. Yes, and I mean we can observe that, in our ISKCON society this is not so easy for many men to accept this. Mes galime pastebėti, kad mūsų ISKCONo bendruomenėje daugeliu vyrų tai nėra taip lengva priimti. Yes, I have come across these things that men say, "Oh, I'm not a vaishya, sorry, I cannot earn any money." Dažnai matadži susidūrė su tokiais teiginiais, kaip, pavyzdžiui, vyras sako, aš nesu vaišės, aš negaliu uždirbti jokių pinigų. Or people have this attitude, or having a kami job, that's maya. That's unacceptable. Pavyzdžiui, turėti kažkokį karmišką darbą, tai tiesiog maja, tai nėra priimtina. But no, I mean, we have thousands of devotees all over the world who have to work in the outside world, Bet yra tūkstančiai atsidavusių visame pasaulyje, kurie turi dirbti tokiame išorinėme pasaulyje. But if we keep our home Krishna conscious and we have good sadhana, then this sets a balance, to our work in the world. Bet jeigu mes palaikome Krišno sąmonę namuose ir turime tokį balansą, tuomet lengviau išlaikyti balansą ir dirbant. Yes, so we cannot hide away from this responsibility of having to provide for the wife and the family. Taigi mes negalime pasislėpti, pabėgti nuo šitos atsakomybės, aprūpinti šeimą ir žmoną. Yes. And actually it's one of the ways how a man has to prepare himself for married life. I'm describing that in this book. Taigi tai yra vienas iš būdų, kaip vyras turi pasiruošti tam šeimyniniam gyvenimui. It's one of the first things. How will I maintain a family? Taigi tai yra vienas iš pirmų dalykų, kaip aš išlaikysiu šeimą. Yes, I have to start with that as a man. Taigi aš turiu pradėti nuo to kaip vyras. To somehow work out how he will provide. Kažkaip tai išsiaiškinti, kaip jis išlaikys ir aprūpins šeimą. What lifestyle he wants to lead. Kokį gyvenimo stilių jis nori gyventi. In the city, in a village community. Pavyzdžiui, tokia gyvensena, ar tai kaime, ar kokio kaimo bendruomeniai. Yes, can he provide, or does he like to provide some more fancy and comfortable facility, or does he only want to provide some very, very simple and minimal facility? He has to show this. Ar jis nori tiesiog tokias labai paprastas sąlygas aprūpinti ar kažkokias prabangesnės, jis turi tai parodyti. Yes, because the etiquette is like this, that once a woman is married, she has to be satisfied with what he can provide. Nes etiketas yra toks, kad kai moteris išteka, ji turi būti patenkinta tuo, ką vyras aprūpina. Yes. She cannot whinge and complain, I want to go to India, not enough money, and.
Negali tiesiog skūstis, aš ten noriu ten keliauti, neužtenka pinigų. Yes, because yesterday we said husband wants to be the hero for the wife. Nes vakar apie tai šnekėjome, kad vyras nori būti didvyris savo žmonai. So if the wife is not satisfied with the income the husband provides, then how can he be her hero, you know? Ir jeigu moteris nėra patenkinta su tomis pajamis, kurias vyras uždirba, kaip jis gali būti didvyris? And it will be very painful for him, you know, if his wife is not satisfied with what he provides. Ir jam bus labai skausminga, jeigu moteris bus nepatenkintas tuo, ką jis aprūpina. So therefore she has to see before she enters marriage, before she signs the contract, whether she can be satisfied with what he provides, you know? Taigi prieš pasirašant tą šeimos kontraktą, ji turi pamatyti ir įsitikinti, ar jinai gali būti patenkinta tuo, ką jis aprūpina. Yes, very important. Labai svarbu. So he has to show what he can provide. Taigi jis turi parodyti, ką jis gali aprūpinti. Otherwise, how can she make the commitment that she will follow in his mood and be satisfied? Kitu atveju, kaip ji gali tokį įsipareigojimą priimti, kad ji seks jo nuotaiką ir bus patenkinta? Yes, and in India the women often give a clear number of income. They say, I need so many lakhs rupees a month. My husband should earn that. And if he doesn't earn that, they don't even want to look at him. Ir, pavyzdžiui, Indijoje moteris netgi pasako tam tikrą pinigų rupijų sumą, kokią vyras turėtų uždirbti. Yes, of course, if that's the only criteria, then it's a bit materialistic. Žinoma, jeigu tai vienintelis kriterijus, tuomet tai yra labai materialistiška. Yes, but it is an important point that has to be considered, you know. Bet tai yra labai svarbus momentas, kuris turi būti apsvarstytas. Because we can see so many marriage problems are on that point, on the money, you know. Nes būtent ties šitų momentų kyla labai daug santokinių problemų ties pinigais. That the wife is not satisfied with what he provides. Nes moteris yra nepatenkinta tomis jomis pajamomis. So according to Krishna's recommendation, it is the husband's duty to provide. Krishna rekomenduoja, kad tai yra vyro pareiga aprūpinti. Yes, and actually it's built into his nature that he likes to do that it gives him some satisfaction to play that role. Ir netgi yra sukurta jo prigimtyje, kad jis mėgsta tai daryti, priimti tą aprūpinančiojo rolę. Yes, and as we mentioned previously, if a wife depends on him, that inspires him to play the role. Ir kaip jau minėjome prieš tai, jeigu žmona nori nuo jo priklausyti, tai įkvepia jį, kad jis priimtų šią rolę. Yes, but very easily, if she also earns maybe equally or maybe even more than the husband, that threatens, you know, the family unit, the marriage unit. Bet labai lengvai, jeigu pavyzdžiui uždirba daugiau arba tiek pat kiek vyras, tai gali tarsi sukelti grėsmę tam šeimos branduoliui. Yes, then very easily the husband doesn't feel needed. Oh, she can take care of herself. What's the need for me here? Tuomet vyras jaučiasi nereikalingas, jis gali pasirūpinti savimi. I want to read one quote from a letter which is not in the Bhagavatam there. Matadži perskaitys vieną citatą iš laiško, kuris nėra iš Bhagavatam. Actually, it's not on the letter, but on a departure address which Prabhupada gave in New York. When he left New York, he gave, in 1974 on a visit, there he says this, what I'm reading now. Prabhupada, kai jis išvyko iš New Yorko, jis šitai pasakė. So Prabhupada says, husband should give all comforts to the wife.
Prabhupada sako, vyras turi suteikti visas komfortiškas sąlygas moteriai. She should not be uncomfortable in any way. Ji neturėtų jaustis nekomfortiškai bet kuriuo būdu. They want food, clothes, little ornaments. Joms reikia maisto, rūbų ir papuošalų. Yes, in so many ways the husband must give to keep the woman satisfied. Taigi visais šiais būdais vyras turi aprūpinti žmoną, kad ji būtų patenkinta. In India you will find that the poor men, they will get what is called lead bangles. Lead from very cheap metal. Okay. You know? Indijoje dažnai būna, kad vyrai gauna iš tam tikro tokio pigaus metalo apyrankės. They cannot provide silver or gold bangle, but bangle must be there. Jie negali aprūpinti auksinių arba sidabrinių apyrankių, bet vis tiek turi būti apyrankės. And if not lead, this cheap metal, then glass. Jeigu ne šitas pigus metalas, tuomet stiklas. Yes, so in India you can buy these glass bangles, and if you touch them too roughly, then boom, broken. But they're so cheap, no problem, you just put on the next one. Taigi Indijoje galima nusipirkti šitas stiklinės apyrankės ir, pavyzdžiui, jeigu stipriau trinkteltume į stalą, jos gali sudužti, bet jos yra labai pigios. She will be satisfied with good sari, good bangle, good foods and some children. That's all. Ji bus patenkinta su šiek tiek apyrankių, šiek tiek rūbų, šiek tiek ir su vaikais. Good food. Maistu. And some children. Ir vaikais. That's all. Tai viskas. So Prabhupada very practical, and down to earth describes what a husband has to provide. Taigi Prabhupada jis yra labai praktiškas ir įsižeminęs, kai kalba apie tai, ką vyras turi aprūpinti. Yes. There's also another letter, 5th of August 71. Taigi taip pat yra dar vienas laiškas 5 rugpjūčio 71 metais. So now you should take care of your wife. Taigi dabar turi rūpinti savo žmoną. The woman should be cared for, especially during pregnancy. Žmona turi būti rūpinamasi, ypač jos nėštumo metu. At the time of the marriage ceremony, there is a promise that the husband will care for the wife throughout her life, and the woman will serve the husband throughout his life. Taigi per vestuvės yra duodamas toks įžadas, kad moteris tarnaus savo vyrų visą gyvenimą, o vyras rūpinsis jie visą gyvenimą. Yeah, so especially during pregnancy, that's how the husband supports by giving extra care and attention and support to his wife, Ypač nėštumo metu reikia pagalbos ir duoti papildomai to rūpesčio ir pagalbos moteriai. So there's another letter in 1972. Dar vienas yra laiškas 72 metais parašytas. Marriage between husband and wife means that the husband must forever be responsible for the wife's well-being and protection in all cases. Taigi tai reiškia, kad vyras turi visomis aplinkybėmis būti atsakingas už žmonos apsaugą ir gerovę visais gyvenimo etapais. That does not mean that now there is agreement between us, therefore I'm responsible. Tai nereiškia, kad dabar yra toks sutarimas, dėl to aš esu atsakingas. But as soon as there is some disagreement, then I immediately flee the scene. Bet jeigu nesutarė tarpusavį, tuomet aš tiesiog palieku visą šitai. And I become so-called renounced. Ir aš tampu taip vadinamas atsižadėjęs. Yes, this happens sometimes, Kartais taip nutinka. That when the man realizes that there is so much duty and responsibility involved in being married.
Kartais, kai vyras suvokia, kad tiek daug yra pareigų ir atsakomybių šeiminėme gyvenime. Yes, that it's not just all fun and enjoyment and sex life, but no, there's so many duties there. Kad tai nėra vien tik linksmybės, lytiniai džiaugsmai, bet yra ir atsakomybės. Then sometimes the men run away and say, "Oh, I'm renounced now, this married life is all Maya, no need." Tuomet vyras pabėga ir sako, viskas, aš esu atsižadėjęs, tas šeimos gyvenimas yra tiesiog Maja, kam to reikia. Yes, but no, this is what Prabhupada says, not become so-called renounced and just run away, flee the scene. Bet Prabhupada sako, ne tiesiog tapti taip vadinamų atsižadėjusių, bet ir pabėgti. Whether your husband likes to take responsibility as your spiritual guide or not, that does not matter. Tai nesvarbu, ar vyras nori tą priimti. Whether your husband likes to take responsibility as your spiritual guide or not, ar vyras nori prisimti tą atsakomybę, it doesn't matter. It's not a question of likes and dislikes, whether he likes or not. Tai nesvarbu tas klausimas, ar jam tai patinka ar ne. He must do it. Jis privalo tai padaryti. It is his duty because he has taken you as his wife. Tai yra pareiga, nes jis vedė savo žmoną. Therefore, he must take full responsibility for you for the rest of this life. Todėl jis turi prisimti pilną atsakomybę už tave visą savo gyvenimą. Yes, Prabhupada, very strong, Prabhupada labai griežtai So prašo. today we have the strong words for the men here. Yesterday we had it for the women. Taigi šiandien sakysime griežtus žodžius vyrams, o vakar sakė moterims. Yes, and then Prabhupada continues. And you also must agree to serve him under all circumstances. Ir Prabhupada tęsė, ir tu turi tarnauti jam visokiose aplinkybėse. And assist him in every way. Ir padėti jam įvairių visokiais būdais. So that he can make advancement in Krishna consciousness. Kad jis galėtų padaryti pažangą Krišnos sąmonėje. By his making advancement in Krishna consciousness, automatically the wife will make advancement in the husband's footsteps. Kuomet jis padarys pažangą Krišnos sąmonėje, tuomet natūraliai, automatiškai žmona seks jo pėdsakais. But if you do not assist him and are not very obedient to his welfare, bet jeigu tu neseki jam ir nesi paklusni, then he may become disgusted and go away. jis gali pasibjauroti ir pabėgti. So there must be mutual responsibility by both parties. Todėl turi būti tokia bendra atsakomybė iš abiejų pusių. And now that you are a married couple, there is no question of separation. Ir dabar, kadangi jau susituokėte, visai nėra jokio klausimo apie išsiskyrimą. But you must both strive very hard to serve Krishna together in harmony. Jūs turėtumėte abudu labai stengtis, kad tarnauti Krišnai pilnoje harmonijoje. What are these nonsense emotions that cause you to go this way and that way? Kokios yra šitos nesąmoningos emocijos, kad jūs priverčia eiti ar tuo keliu ar anuo? The real thing is your duty. Tikras dalykas yra tavo pareiga. Now you're a married couple. Dabar jūs esate susituokusi pora. You know what your duty is. Tu žinai, kas yra tavo pareiga. So best thing is to perform your duty and always think of Krishna. Taigi pats geriausias yra dalykas atlikti pareigą ir galvoti apie Krišną. Never mind some temporary inconveniences. Nekreip dėmesio į tam tikrus laikinus nepatogumus. We must remain steady in our duty to Krishna. Mes turime išlikti stabilus, atlikdami savo pareigą Krišnai. Yeah, this is often not so easy in these modern days, Tai dažnai nėra taip lengva atlikti šiuolaikiniais laikais. Yes, the problem is that we are so conditioned by materialistic approach to married life. Problema yra tokia, kad mes esame labai sąlygoti
su savo prieimu į santuokinį gyvenimą. Yes, because materialistic approaches, it's all for fun, for enjoyment, you know? Nes toks materialistiškas prieimas, kad tai yra tiesiog dėl linksmybės. So, and as long as we have fun and we like each other, we stay together. Ir kol mums linksma kartu ir mes vienas kitą mėgstam, tol mes esam kartu. And then if we don't like it anymore, we separate. Ir jeigu mums tai nebepatinka, tuomet mes išsiskiriame. That's the attitude of non-devotees. Taigi tokia yra nuotaika neatsidavusiųjų. It's all about sense enjoyment. Life's goal is sense enjoyment. Viskas yra juslių patenkinimas, gyvenimo tikslas yra juslių patenkinimas. So therefore the criteria is always, do I still enjoy myself? Do I like it? Todėl kriterijus yra toks, ar aš vis dar patenkinu savo juslės, ar man vis dar tai patinka. And as soon as things come differently than what we expected, ir kuomet viskas nutinka kitaip, negu mes tikėjomės, you know, then we say, oh, now I don't like it anymore. Tuomet mes sakom, man jau tai nebepatinka. And we separate. Ir mes išsiskiriam. But in spiritual life, there's a whole different attitude there. Bet dvasiniam gyvenime yra visai kitoks požiūris, nuotaika. This is what I'm explaining in this book, you know. Tai matadži paaiškina savo knygoje. Yes, it's not about like or dislike, but it's all about duty, as Prabhupada says. Tai nėra apie tai, kad mėgstu ar nemėgstu, svarbiausia yra pareiga. This is the whole topic of Bhagavad Gita, you know. Taigi visa šita yra aptariama Bhagavad Gitoje. Krishna preaches to Arjuna, do your duty, you Kshatriya, do your duty remembering me. Krishna tai pamokslauja Arjunai, atlik savo pareigą, atsimink mane. It's not a question of like and dislike. Nėra klausimas, ar man tai patinka ar ne. But we have to be dutiful. Mes turime būti pareigingi. Even if it comes completely differently than we expected. Net jeigu atsitinka visiškai kitaip, negu mes tikėjomės. Life is full of unexpected surprises. Gyvenimas yra pilnas netikėtų siurprizų. Yes, but we have to see Krishna in the picture. Bet mes turime matyti visur Krishna veikiant. We have to understand there must be some reason why Krishna puts me in this situation. Mes turime suprasti, turbūt yra kažkokia priežastis, kodėl Krishna man sudarė tokią situaciją. What is he trying to teach me? Ką jis nori mane pamokyti? What am I meant to learn here? What's my lesson? Ką man reikia čia išmokti, kokia yra mano pamoka? Yes, not a great blade of grass is moving without Krishna being in control. So we have to have that faith. Netgi žolės stebelis nepajuda be Krishnos valios, tai mes turėtume turėti tvirtą tokį tikėjimą. Yeah, but not just run away, flee the scene and separate, you know? Bet ne tiesiog pabėgti ir išsiskirti. Yes, that's always the easiest way out. The easiest solution is just to separate. Tai visuomet yra pats lengviausias sprendimas išsiskirti. But so much more glorious is to work through these challenges. Bet žymiai labiau šlovingesnis yra tos visus sunkumus išspręsti. Yes, that deepens a relationship. Tai pagilina santykius. You know, and that makes us mature in deep personalities. Tai padaro mus labai brandžiomis ir giliomis asmenybėmis. Yes, but if we always take the easiest way out and just avoid, you know, that we work on ourselves, then we will not mature that much. Bet jeigu visuomet mes vengiame ir pasirenkame patį lengviausią sprendimą, tuomet ir nedirbame su savimi, tuomet mes taip ir nesubręsime tiek smarkiai. Yes. So one last point I want to make before we open for questions. Ir paskutinė mintis, kurią matadži norėtų pasakyti prieš klausimus. Yes, yesterday we were touching upon this point that if a wife serves nicely and conquers her husband's heart, then he will respond and actually be inspired to give her what she likes and needs.
Taigi vakar kalbėjome apie tai, kad jeigu moteris tarnauja vyrui taip gražiai ir nuolankiai, tuomet vyras bus įkvėptas duoti jai tai, ko reikia. Yes, but unfortunately this knowledge has been lost today. Bet dėja šitos žinios yra prarastos šiandien. Yeah, and we women, we often demand. Ir You know? dažnai mes moteris tiesiog reikalaujam. We need this, we need that. Just see Shastra says you have to. You know? Mums reikia to, mums reikia pažiūrėk, taip šastrui parašyta. Yes, but that doesn't make a relationship very loving. Bet tai nesukuria tų santykių tokių mylinčių. Not very romantic. Tai nelabai romantiška. Because to love means to serve. Nes mylėti reiškia tarnauti. Unconditionally, actually. Nesąlygotai. Yes. So, and if a wife can start this mechanism by really serving and pleasing him very nicely. Ir jeigu moteris gali pradėti visą šitą mechanizmą, kad tuo, kad jin pradėtų pirmą tarnauti ir labai gražiai. Yes, by understanding how he likes it, what he likes, when he likes it. Ir kad suprastų, ką jis mėgsta, kada jis mėgsta. So then the husband will respond, guaranteed. Tuomet vyras tikrai atsilieps, garantuota. If she conquers his heart with her service, then he will want to reciprocate. Jeigu jinai nugalės vyro širdį savo tarnystę, tuomet jis norės atsiliepti atgal. Because he feels so indebted to her service. Nes jis jausis skolingas jos tai tarnystei. Yes. One secret is the cooking. You know? Viena iš paslapčių yra gaminimas. We have the saying, the way to a man's heart is through the stomach. Yra toks posakis, kad kelias yra į vyro širdį yra per skrandį. Yes. And it's true. It's really true. Ir tai iš tikrųjų yra tiesa. If a wife really cooks nicely what her husband likes, jeigu žmona skaniai gamina tai, ką vyras mėgsta, he will not so easily leave her. Jis taip lengvai tiesiog nepaliks jos. Yes, it's really like that. Taip iš tikrųjų taip yra. Yes. But if she doesn't make much effort and, in the modern days it's all fast food, the wife is earning money, so she has no time to cook, so that's how the fast food culture comes in, in society. Jeigu ji nededa jokių pastangų, nes šiais laikais yra daug greito maisto ir galima nusipirkti tuomet... fast food. Yeah. Yes. So that already threatens the marriage unit, Tai sukelia grėsmę tai šeimyniniam branduoliui. Yeah, so very important that the wife makes really efforts to cook nicely for her husband. Taigi labai svarbu, kad žmona dėtų pastangas skaniai gaminti. Actually, Prabhupada was saying the main two things a woman should be educated in is chastity and cooking. Taigi Prabhupada sako, kad du labai svarbus dalykai, kuriais turi būti apmokyta moteris, tai yra skaistumas ir maisto gaminimas. Yes, if she has cultivated these two abilities, then she will be happy in life. Jeigu ji išmoko šios du sugebėjimus, tuomet jinai bus laiminga gyvenime. And chastity includes tolerance, the quality of tolerance. Ir skaistumas, į skaistumą įeina ir tolerancija. Yes, that's a woman's tapasya she performs, tolerance in family life. Tai yra moters tapasya askezė, tolerancija šeimoje. Yes. So if she serves her husband nicely, then he will reciprocate and he will provide everything with love and affection. Taigi, jeigu jinai gražiai jam tarnauja, jis atsilieps ir duos visko, ko jai reikia. Yes, and then we can bring a little bit more loving
dealings in this man-woman relationship. Ir tuomet mes galime turėti daugiau tokių meilę pagristų santykių vyro ir moters šitoje temoje. Some loving, affectionate exchanges. Tokie mylinti, šilti santykiai. But, if she is just busy earning money and the husband says, oh good, you've got your own money, then buy what you want, leave me alone. Bet jeigu ji užsiėmusi uždirbdama pinigus, tuomet vyras sakys, pati ir nusipirko, tau reikia. Yes, don't nag and push that you need this and that. Just earn your own money and buy what you want and leave me alone. Sakys, neprašyk čia, nekamantinėk manęs, kad nupirkti tą ar aną, tiesiog pati nusipirk ir palik mane ramybėj. Yes, so obviously such kind of relationship, not so loving, not so endearing and affectionate and romantic. Taigi, tokios rūšies santykiai, kaip matome, nėra tokie romantiški ir mylintis. Yes, so actually Vaishnava culture, Krishna's culture is full of sweetness and beauty actually. Krišnos kultūra, Vaišnavų kultūra yra pilna saldumo ir grožio. Yes, it makes the relationships affectionate and sweet. Ta kultūra padaro santykius šiltus ir tokius saldžius. Yes, so for a wife to actually get what she receives, wants to receive, she has to pay the price of serving her husband and conquering his heart. That's the price she has to pay. Taigi, kad žmona gautų to, ko jinai nori, turi sumokėti kainą tos tarnystės. Yes. And then sometimes she may have to give him an idea. Oh, look at these earrings or that sari. I'd like to have that. Ir kartais gali tokį idėją duoti, kad pažiūrėk į šitos auskarus, į tą sarį. Yes, but she doesn't have to push him because she conquered his heart already with her service. So he will be happy for the hints and go and buy it. Bet neturi jos spausti, jis tiesiog gali duoti užuomenas ir jis nueis ir nupirks. So let me see what questions we have. Taigi, ar turite klausimų? Yes. You start. There is a famous story about the fisher and the golden fish. When he catches a fish and makes he wishes a casa things for her wife, and her wife is not happy. She wants more and more. So I wanted to ask how can a man prevent such an attitude of life? Taigi klausimas yra toks, kad yra tokia žymi istorija, kai vyras pagauna auksinę žuvį ir ta žuvis sako, kad išpildys troškimus ir jis žmonos troškimus išpildo, žmona vis nori dar ir dar ir jai niekada negana. Tai kaip galima išvengti tokios žmonos nuotaikos? Yeah, I was also it came to my mind in that one quote where Prabhupada says the wife, where was it? That the husband has to really provide everything she likes. And make her all feel comfortable. So I was also thinking, this could also be misused, or misunderstood. I can't find it now, but we were reading it, Taigi, matadži prisiminė, kaip Prabhupada rašė apie tai, kad vyras turi suteikti moteriai viską, ko jai reikia. Ir matadži pagalvojo, kad tai galima neteisingai, netinkamai panaudoti. Yes. So, see, if we practice sincerely Krishna consciousness, jeigu mes nuoširdžiai praktikuojame Krišnos sąmonę, that will help us to control our mind and senses. Tai padės mums sukontroliuoti savo protą ir jusles. And we will get a higher taste. Mes gausime aukštesnį skonį. We will realize that the satisfaction is not in
more and more and more and more saris and more earrings, Ir but mes, there is a higher level of satisfaction. ir mes Jana? suprasime, kad tikras pasitenkinimas yra ne dar ir dar daugiau sarių, bet yra aukštesnis pasitenkinimas. Yes, so if a woman has no spiritual practice, then, the senses are never satisfied and you always want more and more and more. Ir jeigu moteris visiškai dvasiškai nepraktikuoja, tuomet juslės yra niekuomet nepatenkintos ir ji visuomet nori dar. Yes, I remember one relative in our family, who is not a devotee. He was jokingly saying, "My wife has a whole big cupboard of nothing to wear." Taigi vienas šeimos narys, matadži, pasakė tokį juokelį, kad mano žmona turi visą spintelę, bet neturi ką nešioti. Yeah, because his wife was always saying, "I've got nothing to wear. I've got nothing to put on. No clothes. I need to buy new clothes." Nes žmona visą laiką sakydavo, aš neturiu ką nešioti, man reikia nusipirkti daugiau rūbų. Yeah, so of course, he tried to satisfy her, but it was just never enough. A whole cupboard full of stuff, nothing to wear. Taigi jis bandė patenkinti, bet jis turėjo pilną tą spintelę ir neturėjo ką užsidėti. And I mean, yes, wealthy people in Germany, the women just buy stuff and they wear it once, and then they're sick and tired of it, they don't like it anymore. And they don't wear it again. Taigi pasiturinti žmonės Vokietijoje, pavyzdžiui, būna, kad nusiperka drabužius vieną kartą panešioja ir jiems nebepatinka ir jie išmeta. Yes, and of course the whole modern consuming society, the propaganda, feeds all the material desires that you think, oh, I need this, I need that, and so on, Taigi šita visuomenė yra labai vartotojiška ir daug yra propagandos, ir kuri tiesiog maitina tas mintis, kad mums reikia ir to. Yeah, so serious Krishna conscious practice should really keep this in a certain frame. Taigi tokia rimta Krišnos sąmonės praktika turėtų tam tikrus tokius rėmus sudaryti šitiem troškimam. Yes. Let's hope. Tikėkimės. And again, having a mentor, a coach. Ir dar kartą pasikartosim, kad labai svarbu turėti mentorių, kuratorių. This is really the solution in all marriage problems. Taigi tai yra sprendimas visose šeimininėse problemose. If you have a more experienced and more senior, devotee couple in your life as a grihasta, who guide you, then any problem can be solved. Jeigu mes savo šeimoje turime savo rate, šalia turime tokią labiau patyrusią grihastų porą, tuomet jie gali padėti spręsti daug problemų ir rūpesčių. Yes, then the male mentor will let the husband know where he has to work on himself, and his wife will let the wife know where she has to work on herself. Tuomet vyras, tas mentorius, galės patarti tam kitam vyrui, kuriuose vietose reikia padirbti, o moteris moteriai. Yes, so like that, any problem can be overcome. Tokiu būdu gali būti išspręsta bet kokia problema. Yes. What other question? Kokių dar klausimų? Yes. Tai aš vieną momentą norėjau, čia klausimas bus ir vienas bus papildymas. Yra toks laiškas su vienas matadžis. Jos vardas Balai, čia Prabhupados mokinė, ir paklausė Prabhupados, ar jums buvo sunku, kaip buvot vedęs, sako taip. Pas ją buvo su vyru kažkas negerai. Prabhupada paklausė, kaip man elgtis su vyru. Haribo. Can you have a look if there's any questions from internet maybe? Or tell them they can ask.
Yeah, so what's his question? Čia, Let her translate. Taigi, sorry. So it's also a question and a little story. So So Srila Prabhupada's disciple asked him, was it difficult for you in your married life? Mataji asked this, and because she had some problems in her family life. What she asked Prabhupada? Yeah, was it difficult for him to in his married life? Lemuo, sako, pastatykite liemenį, Krišna į vidurį, bus jokių problemų. Yra, sako, lemuo, jeigu lemuo be dviejų rankų, tai Krišnas nėra, tai bus viskas blogai. Sako, jeigu bus lemuo į rankus, vyras kairė, dešinė, o moteris kairė, sako, tai bus gerai. Nes Krišna, visur yra Krišna. Matote, pastebėjo, dvasiniam gyvenime yra, kad kas yra pas materialistai, jie save laiko visako centras, nedieviško visako centras. So, what's the question? So Prabhupada answered, he said this analogy, Krishna is like the waist, he's in the center, and man and woman are like both arms. For example, man is the right arm and the woman is the left arm. But it's very important that Krishna is in the center, because if he's not in the center, if he's not the waist, then we lose the balance. Yeah, I mean, that is a very obvious thing we always hear, that Krishna has to be in the center. Taigi tai yra labai akivaizdus dalykas, kurį mes dažnai girdime, kad Krishna turi būti centre. But how to put Krishna in the center, that's the challenge. Bet kaip pastatyti Krishną į centrą, tai yra iššūkis. You know, that Krishna being in the center means that the holy name, Srimad Bhagavatam, becomes a very important thing in our family life, you know. Tai, kad Krishna yra centre, tai reiškia, kad labai svarbi dalis gyvenimo yra Srimad Bhagavatam ir šventas vardas. Krishna being in the center also means, ideally, that husband and wife, they should have a Mangalati at home. Krishna, kad tuomet, kai Krishna yra centre, būtų idealiausia, jeigu vyras ir žmona turėtų daryti Mangalarti programos namuose. But it's a bit of a different topic, because today the topic is how to satisfy a wife. That's the topic. Bet yra šiek tiek kitokia tema, nes šiandienos yra tema, kaip patenkinti žmoną. Yes, so, and do we have any questions about how to satisfy a wife? Maybe also from the online audience, if somebody is watching there. Ar dar turime kokių klausimų būtent šią temą? Any questions? Not another story, please. I want to see if they have questions here. Norėjau, istorija, čia tą patį, kaip, iš tikrųjų, moteris yra trečios giesmės, 21 skyrių 15 tekste. Manu atėjo pas Kardamunį, jis norėjo vesti. Ir jis pasiūlė savo dukrytę šitą Devakutį. Jinai, aišku, jam tarnavo, aš tai pasakysiu iki galo, kas ten buvo. Ir jisai paprašė Krišnos, aš noriu pagal savo būdą, kaip vakar buvo. Tai moteris yra kaip
Moteris yra kaip surabijų kalvė. Ten rašo komentarė. Anyway, Yes. let her translate. So he's telling a story from Srimad Bhagavatam, Canto 3, Chapter 15 about Kardama Muni. It's all right. Let her just translate now, please. So Kardama Muni wanted to get married. So Manu offered him his daughter to Kardama Yes. Muni. But this is Kali Yuga. We can't react. We can. Anyway, the principles of the story of Devaki and Kardama Muni, they are applicable even in Kali Yuga. So just translate. Taigi šitas pavyzdys Kardama Muni ir Devaki yra pritaikomas netgi ir Kali Jugoje. Because Devaki did exactly what we were just discussing. Nes Devaki elgėsi būtent pagal tai, kai mes ką tik aptarėme. That she really followed her husband in his mood and served him and pleased him. Nes jis sekė savo vyro nuotaiką ir jam tarnavo ir norėjo jį patenkinti. That even though she was a daughter from a royal palace, Swayambhuva Manu's daughter, Tai net jeigu ir jinai buvo kilusi iš karališkos šeimos, she really tuned into the mood of her husband, who was a very austere Muni. ji tiesiog pristaikė prie vyro nuotaikos, kuris buvo labai asketiškas munis. And she followed in his mood to such extent that she actually neglected herself. Ir ji tiesiog tarnavo jos nuotaiką taip, kad net save And she pamiršo. became all skinny and her clothes were getting all old and torn. Ir labai pasidarė liesa ir jos rūbai nusidėvėjo. Yes. So, and how did Kardama Muni reward her? Ir kaip apdovanojo ją Kardama Munis? He was a mystic Muni, Jis buvo mistiškas munis. So he created this whole flying mansion there where they were enjoying heavenly pleasures. Taigi sukūrė jai visą tokius rūmus skraidančius, kurie galėjo džiaugtis to šeiminių gyvenimu. So, and then he gave her a son who was Kapiladev, Krishna himself. Ir tuomet jis jai padovanojo sūnų, kuris buvo Kapiladeva pats Krishna. So, what more would a woman want? Ko dar moteris norėtų? Yes, but to get all that, she paid the price of really conquering her husband's heart with her service. Bet kad sumokėti, kad gauti tai, sumokėjo kainą savo tarnystę. Yes. So anyway, let's summarize the today's session. Taigi apibendrinkime šios dienos paskaitą. How to satisfy a wife. Kaip patenkinti žmoną. For the husband, main and foremost thing is the emotional shelter. Pats svarbiausias dalykas vyrų yra emocinis prieglobstis. That he has to learn how a woman is so different than a man. Jis turi išmokti, kokia žmona yra skirtinga And nuo how vyro. to give her emotional support. Ir kaip jai duoti tą emocinį palaikymą. And he has to be very responsible in his duty of protecting and providing. Ir jis turi būti labai atsakingas šioje pareigoje, kad apsaugotų ir aprūpintų. Whether he likes it or not. Ar jam tai patinka ar ne? And of course, if he can be spiritually also the leader, that would be ideal. Ir žinoma būtų idealu, jeigu jis dvasiškai būtų lyderis. Yes, that just by her following him and serving and assisting him, he can, execute also his spiritual duties.
Ir tai, kad jin jo seka, jis taip pat gali vykdyti savo dvasinės pareigas. And in that way he can also guide her spiritually. That is ideal. Tokiu būdu jis gali ją vesti ir dvasiškai, tai būtų idealiausia. Yes. Actually, sometimes I observed that people actually have the wrong understanding of grihastha life. Kartais matadži pastebėjo, kad žmonės turi neteisingą supratimą apie grihastų gyvenimą. Yes, very often, devotees think, oh, we don't want children, we just want to travel and preach. Kartais būna atsidavę galvoja, mes nenorime vaikų, mes tiesiog norime keliauti ir pamokslauti. But the grihastha ashram doesn't have that emphasis. Bet nėra labai stipriai išreikšta tai grihastų ašrame. That's the next ashram, the vanaprastha ashram. Tai yra sekantis ašramas, vanaprastha. There we travel and preach. Ten mes keliaujame ir pamokslaujame. After the children are grown up. Po to, kai vaikai užaugo. Yes, when the worldly duties reduce. Kai jau sumažėjo tų pasaulietinių pareigų. That's not grihastha ashram, that's vanaprastha ashram. Tai ne grihastha ašramas, tai vanaprastha ašramas. So we can actually say in family life the purification is more internal. Taigi mes galime sakyti, kad šeiminėme gyvenime tas apsivalymas yra labiau vidinis. Very often in family life there's not some huge big spiritual achievements there. Dažnai tam šeiminėme gyvenime išoriškai nėra kažkokių labai didelių dvasinių pasiekimų. Yes, often there's not such a big contribution in regards to preaching. Nėra toks jau labai didelis pristeimas prie pamokslavimo. Yes, because the emphasis is actually on raising children and doing some internal work. Nes pagrindinė svarba yra teikiama auginant vaikų auginimui ir darant vidinį darbą. Becoming selfless servant. Tampa tokiu nesavanaudišku tarnu. Learning to tolerate. Išmokti toleruoti. And balancing one's spiritual needs and material needs. Ir balansuoti žmogaus dvasinius ir materialius poreikius. Yes, setting a good Krishna conscious example for the children. Ir rodant tinkamą Krišno sąmoningą pavyzdį vaikam. Yes, so these are all the purifying challenges we face in family life. Taigi tokie yra apvalantis iššūkiai, su kuriais mes susidurime šitam šeiminiam gyvenime. And that gives intense purification if we take it seriously. Ir tai duoda tokį labai stiprų apsivalymą, jeigu mes tai rimtai priimame. Once Chaitanya Chandra Prabhu was saying in a lecture, 30 years of grihastha ashram and you will be a pure devotee. Kartą Chaitanya Chandra Prabhu sakė, Charan Prabhu sakė, kad 30 metų Krišno sąmonėje, šeimoje Krišno sąmonėje jūs būsite tyri atsidavę. But it has to be grihastha ashram, not something else. Bet tai turi būti grihastha ašramas, ne kažkas kita. Yes, but that is the purifying power of Krishna conscious family life. Bet tokia yra apvalomoji galia šeiminio gyvenimo Krišno sąmonėje. So, and then after we receive all this internal purification, then in the vanaprastha ashram we can travel and preach. Tuomet, kai mes gauname visą šitą vidinę apvalymą grihastha ašrame, tuomet mes galime jau keliauti ir pamokslauti. Yes. So we have to understand properly where the emphasis lies in each ashram. Taigi mes turime suprasti, kur yra pagrindinis akcentas kiekviename ašrame. And I just remember one last thing which we didn't mention. Ir matadži prisiminė dar vieną paskutinį dalyką, kurio mes nepaminėjome. Husband's duty is also to give the wife children. Vyro pareiga taip pat yra žmonai suteikti vaikus. Yes, because women kind of need this experience and that role to satisfy the emotional needs. Nes moteriai kaip ir reikia šitos patirties, kad patenkintų savo emocinius poreikius. Yes, and sometimes for men not so easy to accept that.
Kartais vyrams tai nėra taip lengva priimti, because they don't have these emotional needs. nes jie neturi šitų emocinių poreikių. And for men, often children means, oh, I have to earn more income and there's less peace in the home, some crying and screaming. Ir dažnai vyrui vaikai tai reiškia, kad turiu daugiau uždirbti pajamų ir daug yra rėkimo namuose. And therefore men often think that children are an impediment in spiritual life. Todėl dažnai vyrai galvoja, kad vaikai yra kliūtis dvasinėme gyvenime. Sometimes I have met couples where he agrees to marry one girl on the condition of no children. Kartais matadži sutinka tokius vyrus, kurie sutinka tuoktis tik tai tuo atveju, jeigu nebus jokių vaikų. But because she is attached to him and wants to marry him, she agrees. Bet dėl to, kad ji yra prisirišus prie jo, dėl to jis sutinka. Yes, but this is nonsense. Tai yra nesąmonė. Yes. Married life without children, no. No, we cannot make such conditions and plan such a thing. Vedybinis gyvenimas be vaikų nereikia tokių sąlygų kelti. Yes, we have to have that faith that Krishna knows what is good for us. Mes turime turėti tą tikėjimą, kad Krishna žino, kas mums yra gerai. And if Krishna really feels for us it's better not to have children, he will arrange accordingly. You know? Ir jeigu Krishna atrodo, kad mums geriau yra nesusilaukti vaikų, jis taip ir sudėlio sąlygas. But if we avoid the austerity of bringing up children, we actually go against Krishna's system. Bet jeigu mes vengiame šitos askezės, kad auginti vaikus, to mes einame prieš Krishnos sistemą. And usually we get some reaction in return. Dažniausiai mes gauname tam tikrą reakciją atgal. Yes, it backfires, we say in English. Tai atgal mums pareina. It comes back to us. Tai atgal mums viskas pareina. Because if we think, it's better not to have children, then what do we do with our sex desire? How can we engage it in Krishna consciousness? Jeigu mes galvojame, kad geriau neturėti vaikų, tai ką tuomet daryti su lytiniu troškimu, kaip jį panaudoti Krishno sąmonei? Yes, so the whole purifying process for purifying sex desire is by using it in Krishna's service to conceive children and bring them up in Krishna consciousness. Tai visas tas apvalomasis procesas yra, kad susilaukti vaikų ir auginti juos ir taip auginti juos Krishno sąmonėje ir taip apsivalyti. Yes, but if we avoid having children, then what do we do with our sex desire, Bet jeigu mes vengiame turėti vaikų, ką mes tuomet darysime su šito lytiniu troškimu? Yes, so I have to say that there is still quite a bit of immaturity in our society. Taigi, matadži galėtų pasakyti, kad yra tam tikras toks nebrandumas mūsų bendruomeniai. Yes, that often devotees are under this misconception that they think children is just a burden, a distraction and an obstacle in Krishna consciousness. Dažnai žmonės turi tokį nesusipratimą, kad galvoja, kad tiesiog vaikai tai yra kliūtis, našta ir dvasinėme gyvenime. Yes, but actually it's the opposite. Bet tiesą pasakius, tai yra atvirkščiai. Yes, if we take this topic of children seriously, it puts a whole different dimension to family life. Jeigu mes priimame šitą vaikų temą rimtai, tai visai į kitą lygį pakeliame tą šeiminį gyvenimą. Just the process of Garbhadan Samskara, to invite a special soul to take birth in our family, it's a whole purifying process. Visa ta Garbhadanas Samskara, kad pakviesti ypatingą sielą į mūsų šeimą, yra tam tikras visas procesas. Yes, it's a science. Tai yra mokslas. It's not a coincidence which soul takes birth in which family. Nėra tiesiog toks atsitiktinumas, kad siela gimsta šeimoje. Yes, so according to our consciousness at the moment of conception, we invite a certain soul. Tai lemia tai, kokia yra mūsų sąmonė to vaiko pradėjimo metu.
Yeah, so and then if the parents take this seriously of bringing up this child in Krishna consciousness, Ir jeigu tėvai priima šią temą rimtai, kaip užauginti vaikus Krišno sąmonėje, and giving that soul the best chance to make this life the last life, ir duoti tai sielai tokį šansą, kad šitą gyvenimą padaryti paskutiniu, yes, then the parents, will be inspired to set a good example. tuomet tėvai bus įsikvėpę sudaryti gerą pavyzdį. Yes, that inspires them to be Krishna conscious. Tai įkvėpia juos būti Krišno sąmoningais. Yes, so it actually is a highly purifying journey, this family life, if we do it properly. Tai iš tikrųjų yra tokia labai apvalanti kelionė visą šitą šeiminis gyvenimas, jeigu mes elgiamės tinkamai. Yes, but we need training and education. Bet mums reikia mokymo ir išsilavinimo. We have to prepare ourselves. Mes turime paruošti save. Yes, so we have the tools to really make it an ashram. Kad mes turėtume tam reikalingus įrankius, kad tai padaryti ašramu. So it's a whole big topic. Tai atskira didelė tema. Yes, but I simply wanted to add this duty of the husband to actually give her children. It's his duty. He must. Bet taip pat norėjo pridėti šitą pareigą, kad vyro pareiga yra duoti vaikus. Moterims. Okay, any final question? Paskutinis klausimas. Okay. Ar galite pasidalinti apie visą kuratorių sistemą Ukrainoje, nes Antanas Prabhu girdėjo, kad ten yra labai sėkminga sistema ir atsidavę labai sėkmingai eina į šitą ašramą. Yes, it's a fact. In Ukraine, there is a very strong emphasis on this importance of having a mentor. Taip, tai yra faktas, kad Ukrainoje tai yra labai akcentuojama šitas įėjimas į grihastą ašramą. Yes, basically His Holiness Nanja Swami has been tirelessly preaching this for more than 20 years. Taigi jo šventenybė Niranjanas Svamis nenuilsdamai, nepavargsdamas pamokslavo šitą visus 20 metų. Yes, and I mean, all temples, have this structure that and devotees are encouraged to accept the mentor. Taigi visos šventyklos turi tokią struktūrą, kad atsidavusiai yra paskatinami priimti kuratorių. Yes, no matter who is their guru, it's not guru related. Nesvarbu, kas yra jų guru, tai nesusijęs su guru. Yes, I mean, I described this all in the Sheltering Relationships, Visą tai matėte aprašę savo knygoje globojomis santykiais. It's a whole 15-hour course, so obviously we don't have time for this now. Yra atskiras 15 valandų kursas, mes neturime dabar tam laiko. Yes, but I have observed how much stability this gives to the individual devotees and the whole communities. Bet matadži pastebėjo, kaip tai duoda labai daug stabilumo atskiriem atsidavusiam ir visai bendruomeniai. And every bigger community has also a matchmaking committee. Ir kiekviena didesnė bendruomenė turi tokią porų sudarimo komitetą. Yes, so and the matchmaking committee works together with the mentors. Taigi porų sudarimo tas komitetas veikia kartu su mentoriais. Yes, so and they help devotees to find a compatible marriage partner. Ir jie padeda surasti atsidavusiems tinkamą partnerį santuokai. So and practically whenever I ask devotees who are married and I ask them, how did you find each other? The standard answer is, our mentor put us together. He introduced or she introduced us.
Taigi dažnai, kai paklausia atsidavusių matadži, toks įprastinis atsakymas būna, kaip toks į tą klausimą, kaip susipažinote, jie atsako, kad mentorius mus suvedė kartu. Yes, like the temple in Kyiv, they are very successful in this. Pavyzdžiui, Kijevo šventykloje jie labai yra sėkmingi šiuo klausimu. In the last 6-7 years, they have arranged 65 marriages. Per paskutinius 65 metus jie kartu subūrė 65 šeimas. And amongst these 65 marriages, there's not a single divorce. Ir iš visų šitų 65 santuokų nėra nei vienų skyrybų. And it's not that, the matchmakers arranged the divine couple here or something. Nėra taip, kad tie porų sudarinėtojai kažkokią tobulą idealią porą sukūrė. But the point is that if a matchmaker is involved in bringing two people together, the matchmaker naturally remains a part of their family. Bet esmė tame, kad jeigu kartu jos suveda tas porų sudarinėtojus, jis toliau lieka dalimi to santuokinio gyvenimo. Yes, he also serves as the mentor ongoingly. Taip pat pastoviai jis tarnauja kaip mentorius. So it's very natural if your mentor put you together, there's some gratitude there and some trust. Tai natūralu, jeigu jūsų mentorius kartu jūs suvedė, tai yra pagarba ir dėkingumas. And then if there's some challenge, then naturally, husband and wife, they turn to their mentor for help and guidance. Very natural. Jeigu yra kažkokių iššūkių, natūraliai vyras ir žmona kreipiasi į mentorių. And as I'm always saying, if we have a mentor, any marriage problem can be overcome. Ir kaip sakėme, jeigu mes turime mentorių, bet kuri santuokinė problema gali būti išspręsta. Yeah, so that is my experience of Ukraine. Taigi tokia yra matadži patirtis Ukrainoje šio klausimu. And they really, they have found, spouses for Prabhus or Matadjis where I thought, oh my God, how will they ever find a husband or a wife? But they found somebody. Ir jie netgi surado antrą pusę tokioms matadžiams ir prabhu, kur ten nesupranta, kas ten su jais galėtų būti kartu. Yes. I once heard His Holiness Bhakti Chaitanya Swami Maharaj saying, for every pot there is a matching lid. Kartą matadžiai girdėjo, kai jo šventenybė Bhakti Chaitanya Swami sakė, kad kiekvienam puodui yra dangtis tam skirtas. Yes, you just have to look enough, Tiesiog reikia pakankamai paieškoti. But there is no pot where you can't find a lid, Not possible. Bet vis tiek galėsime surasti tą dangtį. Yes, so, but yeah. Devotees need some help with this. Bet atsidavusiems reikia pagalbos šio klausimu. Okay, anything else? Dar kažkas? Alright, then let's finish on this note. Taigi pabaikime šią gaidą. So tomorrow we have a Namahata program with the topic of respect being the foundation of bhakti, of intimacy in bhakti. Taigi rytoj turėsime namahatą, kurios tema bus pagarba yra artumo pagrindas bhakti kelyje. What's the Matadji's name where the namahata is? Yes, the husband, right? Okay, taigi turėsime šią namahatą pas Ramvidžai Prabhu ir Damayanti Matadži namuose. Okay, so let's